Labas vakaras, gerbimi televizijos žiūrovai. Šį sekmadienį po 5 metų pertraukos antrą kartą Lietuvos gyventojai rinks Europos parlamentą. 12 Lietuvos atstovų ateinančius 5 metus dirbs Briuselyje ir Strasbūre. Apie mums lietuviams dar mažai žinomas institucijas, apie tai, ką gali nuveikti šitie žmonės Briuselyje ir Strasbūre, ką gero Lietuvai, šiandien ir kalbėsime tiesioginėje laidoje. O joje dalyvauja... Tai Lietuvos Respublikos Seimo narys Valerijus Simulik. Labą vakarą. Ir svečias Šiaulių universiteto viešo administravimo katedros dėstytojas, istorikas, politologas Vytautas Girčius. Labas vakaras. Sveiki, tai yra tiesioginė laida. Jūs galite paskambinti ir pateikti klausimus. Iš karto jos bus ir atsakyta mūsų telefonas 522221. Seimo nary, tai Europos parlamentas, Europos komisija, Europos sąjungos taryba, daugybė institucijų žmonės girdė. Ir iš tiesų tai yra dar tokia apgaubta paslaptimi daugeliui, tai yra neaišku. O jau vat antrą kartą jis Lietuvos žmonės šį sekmadienį balsuoti. Taip, iš tikrųjų turim istorinę galimybę per 5 metus sužinoti apie Europą, kur kas daugiau nei iki šiol. Iš tikrųjų mūsų žmonės išgirdo labai daug paslaptingų pavadinimų, labai įdomių, labai reikšmingų, bet tuo tarpu iš tikrųjų informacijos trūksta. Tai ir Europos taryba, ir Europos komisija, komisarai, Europos parlamentas, lyg tai yra Seimas, Lietuvos parlamentas, turi tokį pavadinimą, čia Europos parlamentas. Ir istorijos, jeigu taip susiklosti, iš tikrųjų, kad parlamentarai Europos kažkada buvo skiriami, dabar yra renkami. Ir aišku, tokie žodžiai kaip direktyvos, komunikatai, įvairiausi sprendimai, tapo jau kasdienybė. Ir vat šiandien iš tikrųjų norėtumėm su ponu Vytautu pasišnekėti apie tai, kaip tai viskas atsirado, kaip tai viskas išsivystė ir kas ką, už ką atsako Europos erdvėje šitos institucijos. Po tais paslaptingais pavadinimais dėdės ir tetos, kurie ten dirba, ką jie daro. Tai kodėl? Iš tikrųjų, pradėkim gal nuo tos pradžios. Kodėl ir kaip vienijos Europa? Kodėl viskas va taip prasidėjo? Taip, mes ypatingai prieš rinkimus Europos parlamento savo keliame klausimą. Iš tikrųjų, o kam vienijos Europa ir kam to reikia? Na, reiktų apžvelgti bent jau paskutiniuosius kokį 100 metų, kaip tiem europiečiams sekėsi gyventi atskirai ir kaip sekasi gyventi dabar vienijantis. Iš tikrųjų, europiečiai visą laiką labai varžydavos dėl iškasenų, dėl kolonijų, dėl naujų rinkų. Ir pirmoji pusė 20 amžiaus buvo tiesiog tragiška. Pirmasis pasaulinis karas nusinešė 8,5 milijonų gyvybių. Antrasis pasaulinis karas 55 milijonus gyvybių. Ir dar karo metu Vinstonas Čerčilis kažkaip taip antrojo pasaulinio karo metu pasakė, kad geriausia karo pabaiga yra susitaikymas, o ne pergalė. Bet mes tiesiog žinome, kad kaip tai padaryti. Dar 43 metais pasakyti, kad štai pabaikime tą karą susitaikymu nuo pergalę. Tai buvo nerealu. Ir tais pačiais metais, 43 metais, Čerčilis pasako, kad reikia kurti jungtinės Europos valstijas. Tai, aišku, jeigu kalbėti apie viduramžius, ten vienijimosi momento buvo Europoje, bet čia 20 amžių kalbėti, tai tiesiog 43 metai ir iššūkis. Kūrėme jungtinės Europos valstijas. Na, čia pavadinimas, aišku, jungtinės Amerikos valstijas, jis nepritapo. Bet iš tikro, kas pirmasis išdrys atsisakyti būtent dalies savo valstybės suvereniteto? O čia yra klausimas. Jau supranta, kad tas varžymasis ir vienybės nebuvimas visiems europiečiam yra nenaudingas. Na ir galų gale atsitinka taip, kad pasibaigus karui iškyla grėsmė toj pat kitam karui. Ta mes žinom, kad tikrai pakvipo paroku po 45, 7, 8, 9 įtampa buvo didžiulė tarp rytų ir vakarų Europos. Tai prancūzai tiesiog surado kažkokią tai išeitį, savotišką išeitį iš to užburto rato, galbūt susitaikymo pradžia buvo, kai Prancūzijos užsienio reikalų ministras Šumanas 1950 metais, gegužės 9 dieną, dabar mes ją taip ir vadiname, Europos diena, pakvietė susitaikyti dvi senas ir seniausias turbūt Europos varžovės. Tai būtų Prancūzija ir Vokietija.
Ir Šumanas pasiūlė šiom dviem valstybėm suvienyti anglių ir plieno pramonę. Na, taip atsitiko, kad prie tos idėjos pritapo ir Italija, Belgija, Niderlandai ir Liuksemburgas. Ir taip jie 1951 metais pasirašo anglių ir plieno bendrijos sutartį. Ir taip atsiranda pirmasis vienimosi taškas, bet ta sėkmė toliau nusitėse jų vienimus į 57 metus, kada jie pasirašė dar dvi sutartis, tai yra Europos atominės energetikos sutartį ir pačią svarbiausią sutartį, tai būtų Europos ekonominės bendrijos sutartį, kur tos garsiosios keturios laisvės. Laisvas darbuotojų, kapitalo, paslaugų ir prekių judėjimas. Čia tie pirmieji žingsniai buvo labai svarbus. Pamatė, kad šiom šešiom valstybėm labai gerai sekasi vienytis, 73 metais prie jų jungiasi Airija, Danija, Didžioji Britanija, 81 Graikija, 86 Ispanija, Portugalija, jau 95 Austrija, Suomija, Švedija, na ir 2004 pagaliau 10 valstybių, Lenkija, Vengrija, Čekija, Slovakija, Lietuva, Latvija, Estija, Slovenija, Kipras ir Malta padidina iki 25 Europos Sąjungą, na ir galų gale 2007 Bulgarija ir Rumunija. Ir štai mes dabar jau 2009 turime rinkimus, mūsų parlamentarai jau į antrą kadenciją bus renkami ir turime bendriją 27 valstybių Europos Sąjungos ir gyventojų apie 500 milijonų. Tai tikrai, jeigu tokį palyginimą paimti, tai labai įdomu, tai jeigu mes sudėtumėm kartu Rusiją ir Jungtinės Amerikos valstijos, tai Europos Sąjunga būtų gyventojų skaičiami ir ta ekonominė erdvė jau didesnė. Tai, tai aišku, ir šioje vienybėje, ką aš pradėjau nuo anglių ir plieno sąjungos, ir yra jėga. Ir su jaunimu, kada mes kalbame apie tą Europos Sąjungą, jiem tikrai neįdomi pradžių pradžia. Bet eidami mes rinkti Europos parlamentą, tai turime tą pirmą tašką skirti, kad Europa ištisus amžius tarpusavį varžėsi, kariavo ir viens kitą neapkentė. Bet suvienyti tikrai nebuvo lengva, čia aš taip trumpai, čia būtų galima... Tolerancijos reikėjo didelis. Duokit man 2.5 čia pasakyti. Mūsų laikas ir taip jau labai greitai... Skuba. Tai vis tiek, vat, valstybė, Europos Sąjunga, federacija, taip, sakykime. Čia ne federacija, nu, valstybė, vat. Tai vat tas ir yra. Pats naujausias darinys. Kaip dabar darinys. Valdymas? Kaip vat ir apie valdymą. Šitos tai sistemos. Čia būtų valdymas, tai, kaip sakiau, buvo sugriauta ta tokia absoliutaus šalies suvereniteto dogma. Nes tikrai niekas nenori atsakyti savo suvereniteto. Ir atsiranda viršvalstybinės institucijos, kurios tai būtų pirmoji eilė Europos parlamentas. Mes paprašysime, kad parodytų. Taip, skaidrė, kad parodytų. Europos parlamentas, į kurią deleguoja pagal gyventojų skaičių proporcingai kiekviena valstybė, Lietuva deleguoja 13, mes matom šitai skaidriai, o toliau į kitas valdymo institucijas, kiekviena valstybė, nesvarbu, kiek joje gyventojų deleguoja, tik po vieną. Tai Europos komisija, po vieną kiekviena valstybė, reiškia, yra 27 komisarai, į Europos Sąjungos tarybą vieną, Lietuva deleguoja ir visos po vieną, Europos bendrijų teisingumo teismą vieną ir į Europos audito rūmus. Visos šitos institucijos politologinių požiūrių yra visiškas naujadaras. Analogų istorijai praeitį nebuvo. Viską mokslininkai turi dabar kurti tai, kas dabar vyksta. Tai nuo 51 metų ir vyksta tas veiksmas. Ir viskas be galo įdomu, kaip tokią bendriją valdyti. Pats sudėtingiausias uždavinys be abejo yra suderinamumas visų šitų valstybių, kad visiems būtų gerai. Ar tai įmanoma? Nežinau, bet stengtis reikia. Tai ir daroma, aišku. Taip. Bet, Vytautai, vis dėlto kyla klausimas suvereniteto, kadangi visų valstybių konstitucijose yra įdėta, kad valstybės suverenas yra tauta. Taip. Tai klausimas kyla vis dėlto, tuos direktyvos europinės, labai dažnai mūsų biurokratai mėgsta jom pasigrįzdami, pasiremdami, nacionalinę teisę pamenkinti ar pažeminti. Yra vietų, kur gerai, bet yra vietų, kur blogai. Ypač jeigu šnekant kontekste žmogaus teisių, tai labai džiugu, kad europinė teisė ima viršų, nes nacionalinė teisė truputį nuėjo ne to keliu. O jeigu žiūrėt kitus dalykus, tai žmogus yra truputį ir pažemintas. Kaip jums atrodo? Matote, kitą kartą, taip klausydamasis įvairiausias žiniasklaidos priemonės vartydamas,
Kita kartą pats bandau dar ir pasitikrinti, kuom čia mus gazdina Europos Sąjunga. Tikrai tai taip negali būti, nes suverenitetą mes nepraradome. Bet tas suderinamumas vėl priklauso ir nuo mūsų parlamentarų Europos, kuriuos mes ką tik rinksime, toj pat vėl rinksime 7 dieną. Ir nuo mūsų komisaro, ir nuo tarybos. Tai kaip susiderinti? Niekas ten neprivers skriausti savęs. Tikrai visi veiksmai yra suderinti ir kitą kartą pas mus yra perdėtai ir hiperbolizuotai gazdinama Europos Sąjunga. Tiesa, ne tik pas mus. Čia, kada vyko dėl Europos konstitucijos ratifikavimo, kada nepavyko jį ratifikuoti Europos konstituciją Prancūzijoje, paskui pas Niderlandus, tai labai mėgsta euroskeptikų partijos prieš rinkimus sakyti, mes susitvarkytumėm savo nacionaliniai valstybėje kur kas geriau, jeigu mum netrukdytų Europos biurokratai. Ir jie tai bando laimėti rinkimus, bet tikrai tai netiesa. Tai jie tiesiog groja tą kortą dėl to, kad vis dėlto visuomenė nelabai domisi, kas tai yra per instituciją ir kaip yra valdoma. Jeigu dabar kalbėti, pavyzdžiui, tai apie... Tai kokia tai institucija? Pasakyti, Europos parlamentas. Par žmonės taip. Rinks, sekmadieniais balsuoti, kad yra taip. Antrą kartą, bet tiesiog... Nu, Lietuvoje, aišku, parlamentas priima įstatymus ir Seimas. Prezidentas taip. Gali... Taip. Seimas, taip. Bet taip, kitaip sakant, parlamentas, bendrinis taip. Pavadinimas. Taip, bendrinis. O prezidentas gali vetuoti, gali pasirašyti, yra procedūros. O kaip Europos parlamentas? Kiek žinoma, tai ne visiškai jis visą galios. Aš gal biškai, taip, aš gal truputį apie tą pačią instituciją, kol buvo Europos anglių ir plieno sutartis, Europos ekonominės ir atominės energetos sutartis, tai vadinosi bendrijos parlamentinė asamblėja. Ir rinkimų į tą asamblėją nebūdavo visuotinių tiesioginių. Tiesiog tada nacionaliniai parlamentai deleguodavo savo atstovus pagal nustatytą skaičių. Tai, o nuo 1979 metų, tai lygiai prieš 30 metų būtų pirmą kartą įvyko rinkimai visuotiniai, tiesioginiai rinkimai Europos parlamentą. Ypatingai Britai bijojo, kad jų nacionalinis ten parlamentas praras savo galę. Tai labai svarbu. Iš tikrųjų, jie labai už šlamančio, jie visada saugesni nori būti ir mes, kad tik neprarastumėm to savo galios. Bet iš tikro nugalėjo ne ambicijos, bet sveikas protas ir nuo 79 metų renkama tiesiogiai. Ir šią kadenciją buvo išsirinkę 785 europarlamentarus, dabar mes išrinksime 736 europarlamentarus. Tai būtų 49 mažiau. Čia pagal Niso susitarimą, tai pagal galiojančius įstatymus, nu ir šį sekmadienį ateinantį 7 dieną, net 375 milijonai europiečių galės pasinaudoti teisę rinkti europarlamentarus. Pati sistema yra labai įdomi. Tai yra, kiekvienoje valstybėje renkamų deputatų skaičius yra proporcingas jos gyventojų skaičiumi. Kadangi ten Vokietijoje yra 82 milijonai gyventojų, yra didžiausia Europos Sąjungos gyventojų skaičiumi, tai ji išsirinks 99 europarlamentarus. Nu, pavyzdžiui, Malta, mažiausia šalis Europos Sąjungos, ten yra tik tai apie 300 tūkstančių gyventojų, jie įsirinks 5 europarlamentarus. Bet man teko būti Maltoje ir su politika sako, tai nesvarbu, kad mūsų ten tik 5, bet sako, mes padalinkime 300 tūkstančių iš 5, kiek gyventojų atstovauja vienas parlamentaras. Tai išeitų taip, kad Maltos europarlamentarai daugiausiai atstovauja savo gyventojus. Na, ir lygiai taip pat pagal gyventojų skaičių, tai ten Luksemburgas išsirinks 6, Estija 6, Latvija 9, Lietuva 12. Šiais tik turėjom 13, vienu sumažinta. Čia pagal Lisabono susitarimą, kadangi mažina tą parlamentą, taip jau proporcingai irgi išskaičiavo, nes mes turėjome daugiau pagal proporciją praėjusiu kartą. Štai būtent ta pati institucija. Ir ji tikrai, kaip sakau, ji negali nustelbti nacionalinių parlamentų. Ir pats Valerijau, kaip Seimo narys, puikiai žinai, nes esi Seime Europos reikalų komiteto narys, ir pats žinai, kad jūs turite suderinti Europos įstatymus su mūsų nacionaliniais įstatymais. Jeigu jie nėra suderinamumo, jie turėtų grįžti. Jie turi būti tokie priimti, kurie turi būti suderinti. Pats vat galėtum apie tai pakomentuoti. Taip, iš tikrųjų, Europos reikalų komitete ieškomas konsensusas, kad valstybės pozicija būtų išsakyta ir derinama su visom valstybėm. Nėra daugumos principo. Yra visos valstybės turi pritarti vienai ar kitai direktyvai ar pozicijai. Ir negali būti, kad viena valstybė bus prieš, o kitos dauguma per muštą balsavimą. Tai yra labai sunkus darbas ir
Labai įdomus. Taip, kadangi būtent Europos parlamentas vienas pats nepriima įstatymo, va čia yra įdomybė. Jis be Europos tarybos jų negali priimti. Tame darbe dalyvauja ir Europos komisija, komisarai. O ten jau po vieną iš visų šalių ir nebėra daugumos ar mažumos. Ir čia tas naujadaras yra labai politologiškai įdomus. Ir tie, kurie mano, kad mes čia Europos Sąjungoje maži ir nieko negalime, yra visiška netiesa. Aišku, priklauso nuo kompetencijos, kas dirbs. Kas dirbs mūsų, kokie mūsų bus deleguoti žmonės, ne tik parlamentarai, aišku, ir į tarybą, ką deleguosime, ir į komisiją. Tai yra labai svarbu. Na, bet kurioj srity žmogiškasis faktorius yra labai svarbu. Čia, aišku, kompetencijos, žinios, gebėjimas orientuotis įstatymuose ir prisitaikyti prie sąlygų lemia labai daug. Taip. Ir nuo mūsų sekmadienio pasirinkimo daug ką lems. Ir, aišku, vyriausybė skirdama, ką noriu pasakyti, nerenkama, o skirdama į tarybą ir į komisiją savo atstovus. Irgi, jeigu pasirinks teisingus žmonės, manau, kad atitinkamai bus ir dirbama. Aš norėčiau, kaip tradiciškai tiesiog klausinėjau žmonės gatvėje, jų šį kartą paklausiau, ar jie dalyvaus rinkimuose sekmadienį ir kaip jiems atrodo, ar žmonės, kurie bus išrinkti, jie turės kokių galių ir galės nuveikti ką nors naudingo Lietuvai. Tai balsuoti eisiu, nu kažkiek tai domiesi, reikia savo atstovus Europoje turėti. O ką dar nežinau. Manau, kad mažai, informacijos. Mažai informacijos, bet ir tokia, mažai įtakos turėtų vat, būtent toj sistemai dėl Lietuvos. Štai, manau. Nors jie žada labai daug nuveikti. Mes visi žadam labai daug. O kai sėdami tas kėdės ir tie pažadai kažkaip išgaruoja. Nu, nežinau, ką sakyti jums. Dalyvau, tai aš dalyvausiu. Jūsų manimu, ką gali nuveikti Lietuvos atstovai Europos parlamente? Nu, sunku pasakyti ir sunku patikėti šiais laikais. Nesuprant, tokia situacija pas mus dabar, kad tiesiog, gal per daug nekalbės. Atsiprašau. Ketinu dalyvauti taip sekmadienį ir pati dirbu Lyros rinkimų apylinkėje. Dirbu komisijos narė. Aišku, kaip jums atrodo, ar mūsų tie išrinktieji, tie žmonės, gali kažką naudingo nuveikti Lietuvai? Žinoma, gali ir padaro labai daug. Nu, nežinau tiesiog. Visą laiką jie kažką tai nuveikia, arba gerą, arba blogą. O domėjotės jų darbų, ką apskritai jie galėtų? Nu, aišku, Lietuvai reikėtų, kad daug ką padarytų. Ko reikėtų? Ko reikėtų, taip mintis labai nu, padrikos, negaliu susikaupti. Ką čia reikėtų? Nu, aišku, kai išeitum iš ekonomijos tos krizės, kuo greičiau, įvesum eurą. Norėjau paklausti, ar eisite balsuoti sekmadienį? Ne, neįsim. O kodėl? Nežinau, ką mes galim pakeisti savo balsais, nebent tik tais, kad sugadinti, reiškia, tą biuletenį, o taip tai aš nežinau. Aš nematau prasmės. Vis tiek yra nuspręsta, kas kaip bus ir mūsų tie balsai, tai aš nežinau. Kiek balsuojam, vis negerėja situacija, nežinau. Nu, aš visai esu pesimistė, aš galvau, kad ir gausim pinigų, vis tiek jie nebus žmonių mūsų, vat, būtent piliečių geroviai. Bus kas tos pinigus pasiema ir, nu, čia mano nuomonė tokia. Nematau aš čia tokio, nu, nėra perspektyvų, bent jau man taip atrodo. Visada tai buvo, kad ir taip ir toliau. Na, nežinau, tiek metų nieko nenuveikė naudingo, tai nemanyčiau, kad kažkas kardinaliai keisus per dabar ir nemanau, kad kažkas pasikeis. Be abejonės gali, tik aišku, reikia išrinkti būtent tuos, kurie kažką gali pasiūlyti ir reikia žinoti tvirtą nuomonę būtent. Tiksliau pagal partiją, aš jau turiu savo nuomonę, susidarysiu grinai pagal partiją rinksiuosi. Tai buvo šiauliečių nuomonė ir kaip jūs ją pakomentuosite? Taip, iš tikrųjų, kaip matom, yra dalis, kad eis balsuoti, dalis ne. Bet aš turiu tokį retorinį klausimą. Iš tikrųjų, iš europinės praktikos keturiose valstybėse yra privalomas dalyvavimas rinkimuose. Tai, Vytautai, gal galėtumėt pakomentuoti, tai yra Belgija, Liuksemburgas, Graikija ir Kipras. Kaip tai yra privaloma? Kokie yra instrumentai valstybė, ką naudoja prie žmonės, jeigu jie neina? Ir pagal lentelę praeitų rinkimų aš matau 90%
ties 90 procentų riba. Tose valstybėse ir balsuota, kitur ją pačiai, na 40, 20, bet 10 procentų vis tiek ir tose valstybėse, kur yra kažkokia sistema. Taip, mes turime Europos Sąjungoje 4 valstybės, kur balsavimas privalomas. Mums tai atrodytų jaunai demokratiniai valstybei nelabai demokratiška. Iš tikrųjų, balsuoti ir nebalsuoti tai yra žmogaus apsisprendimas, bet kartu automatiškai tai gaunasi ir pilietiškumo išraiška. Tai, kada daug mes kalbame apie pilietinę visuomenę ir iš karto klausime, kas tai yra, tai ten Kipre ir Graikijoje kiek yra atsakomybė už nebalsavimą vienokią, bet Liuksemburgė ir Belgijoje, tai nėra baudų kažkokių, tai bet jeigu paskui pilietis nedalyvavęs institucijų rinkimuose, ar vietos savivaldos, ar vietos parlamento, nedalyvavęs rinkimuose ir staiga jisai pats dalyvauja kokia valstybės tarnybos vietai užimti. Jis yra įtrauktas, kad tas ponas yra nepilietinis, nepilietiškas ir jis nori dalyvauti dabar valstybės tarnyboje, dirbti tarnybą. Ir jam pasakys ačiū. Ne. Nu, bet kaip su žmogaus teisėm? Nors pažiūrėjusi čia valstybės, iš tikrųjų, tos valstybės turi gilias tradicijas. Taip, Belgija, Liuksemburgas, ypatingai senos. Yra žmogaus teisų teismas, viena iš jų, taip. Ir iš tikrųjų, taip, vat, tokie dalykai. Pagal mūsų teisę, tai būtų taip, pažeistas žmogaus teisės. Taip, neįjimas balsuoti, tai yra jo apsisprendimas. Bet dar kartą pasakysiu, vis tiek, aš manau, reikia eiti. Ir aš pats studentams sakau, kada jie klausia, o kaip jūs tos, vat, kurie neina niekada balsuoti? Nu, sakau, jie yra, nu kaip, nepilietiški. Ir mes pripratę, visi tyrimai rodo, kad tose visuomenėse, kur diktatūrinėse visuomenėse, jie sako, aš mažas žmogelis, nuo manęs nieko nepriklauso, valdžia man viską išaiškins. Demokratinėse valstybėse, jie sako, viskas priklauso nuo manęs. Kokią vietą visuomenėje aš užimsiu, kaip aš gyvensiu, priklauso nuo manęs, o ne nuo valdžios. Tai, aišku, ir apie tos rinkimus mes taip pat galim pasakyti, bet jie nu, nelaužo tų tradicijų, turi privalomą balsavimą. Ir ne tik Europoje yra ir kitos. Yra ir pasaulyje, tai pasaulyje. Yra, pažiūrėjau, Australijoje baudos. Taip, metų pabaigoje tau ateina sąskaita, čekis, kurią tu turi apmokėti. Bet kai kurie nebijo, nėra ten 100% balsavimo. Nėra. Vis tiek jie geriau, jie neina, bet susimoka. Bet čia toks jau... Nu, yra jau principinis požiūris į rinkimus arba taip. Kandidatus galbūt kartais net ir. Taip. Yra klausimų. Ar bus galima per balsavimą reitinguoti tik vieną kandidatą ir rašant jį visus langelius mačiau tai pavyzdžiuose? Ar jis tuomet gaus visus 5 pirmo balsus ar tik vieną? Jis gaus vieną balsą, jūs galite nors ir dar 7 dar rašyti, bet jau jeigu daugiau bus negu 5 langelių užpildyti, bus sugadintas, bet jeigu 5 langelius jūs užpildysit vieną numerį, tai tas numeris ir gaus vieną balsą. Ir aišku, ta partija, kurią jūs pasirinksit, tai gaus vieną balsą. Nes jūs turite teisę 5 žmonės reitinguoti iš to sąrašo, bet aš kiek tenka girdėti iš tikrųjų iš partijų, daugelis partijų lyderių, vis dėlto, nu gal ne pirmos menų, ten 5, 6, 7, kurie konkuruoja dėl galimybės pasireitinguoti ir peršokti į priekį, vis dėlto reklamuoja vieną skaičių, vieną savo numerį, kad mani vieną reitinguokit, va į 5 pozicijas vieną rašykit. Yra pliusų, yra minusų, aišku. Aš manau, kad regioniniai kandidatai, kurie atstovauja regionus, jie turi mažesnės galimybės prieš vilniečius, ne, kurie žinomi labiau respublikoje. Tai galbūt, jeigu regionai susiteltų ir turėtų regionų atstovus, tai čia irgi yra toks elementas, kad ne vien vilniečiai atstovautų Lietuvą Europos parlamente, bet būtų, pavyzdžiui, Šiaulių regioną. Ir vienas iš klausimų iš tikrųjų ore kabo, kodėl yra sąrašai per visą Lietuvą, o negalėtų būti, pavyzdžiui, 12 vienmandačių. Taip, šiuo atveju visa Lietuva pavirto viena apygarda. Gal tai ir nėra teisinga, aš manyčiau, bet pakolkas turime šitaip ir ta tvarka yra tokia ir no, rinkėjai apsispręs. Šiaip gal čia esmės nekeičia gal? Esmės ne, bet vis tiek regioniniam politikui neturinčiam galimybės išeiti į respublikinius tribūnas, jam yra mažiau šansų konkuruoti, taip. Mažiau šansų. Taip. Bet yra pavyzdžių iš dabartinių parlamentarų, kurie baigė kadenciją, pavyzdžiui, iš Klaipėdos, ne, yra kuris praėjo. Mes pavardžių neminėsim, kam įdomu tas pasižiūrės, pasidomės. Yra dar vienas klausimas, nesuprantam, nei kur balsuoti, nei už ką balsuoti. Niekas jokios informacijos netnešė su pirmos grupės invalidė. Ar ateis, kas paaiškins? Kas dabar gali pasakyti? Na, balsuoti gal, už ką, tai čia yra kiekvieno asmeninis reikalas, apsisprendimas.
yra įvairiausių partijų. Yra partijų sąrašas, taip, 15. Taip, yra sąrašai, yra kandidatai, per televiziją mačiau ir reklamos, ne vienos partijos, kelių partijų, tiesa, sumažino, suvaržius reklamą televizijoje, laikraščiuose, išorinę reklamą. Nu, jaučiasi stygius informacijos. Bent man, kuris ir dalyvauju politiko, jaučiu stygių. Tai paprastam žmogui, iš tikrųjų, kuris politiniam rate nesisuka, jam turėtų būti iš tikrųjų truputį vakuuminė situacija. Tai manau, kad parlamentinės partijos diskutuoja jau šitą tematiką. Taip, taip. Kad reikia leisti vis dėlto daugiau informacijos, pateikti daugiau reklamos kandidatams. Nu, aišku, gal ne taip, kad ten buvo perlenkta lasda į vieną pusę, bet vis dėlto yra per daug suvaržyta. O kur, nu tai pagal savo gyvenamą vietą, jūs ėjot ir savivaldybių rinkimus, ir į parlamento, Seimo rinkimus, tai visos tos pačios apylinkės galioja, jūs ten esat laukiami ir manau, iš tikrųjų, jeigu jums nedaug dėjų netnešė kas nors lapelio, jūs galite kreiptis ir ten gausit visus dokumentus, tikrai jau turite asmens dokumentą, kai liudijimą, kai jūs pasą arba identifikacinę kortelę. Paprastai per prezidentų rinkimus visiems įteikia, jeigu jie balsavo žmonės, teikia tiesiog lapelius, kvietimus ateiti. Ir dar gal patikslinkit dėl to balsavimo, kad žmonės kiti dar neįsivaizduoja. Jie galvoja, kad galės išsirinkti asmenybės iš kelių partijų. Kaip tas bus? Truputėlį paaiškinkit dar, kad žodžiu bus viena partija. Taip, viena, iš vienos partijos tik asmenybės, taip? Tai aš apie tai, ką kaip balsuoti, nelabai norėčiau kalbėti daugiau apie Europos parlamentą. Kad tiesiog žmogus įsivaizduotų, kad... Ne, žmogus pasirinks vieną sąrašą ir iš to sąrašą išsirinks taip. Penkis ar vieną ar du. Čia jo teisė iki penkių atiduoti savo taip. Pirmumo balsus. Tai yra, tu duodi loterijos biletą tiems žmonėms, bet kadangi mūsų laikas iš tikrųjų labai, tirpsta. Labai taip, aiškus yra biuleteniai, suprantami, kai pamatys, tikrai viskas problemų bus aišku. Nekils. Gal dar apie Europos dar parlamentą truputį. Taip, truputėlį apie Europos parlamentą. Nes tikrai yra labai įdomi institucija. Ir iš tikro savo valdymu, tai Valerijai galiu pasakyti, kad drausmė Europos parlamente yra kur kas didesnė, negu Seime mūsų pabandytų ten nedalyvauti plenariniam posėdį, kurie plenariniai posėdžiai vyksta Strasbūre, komitetai posėdžiauja Briuselį, o sekretariatas Liuksemburgė. Čia, aišku, labai įdomi tema būtų galim kalbėti, kodėl taip susiklostė, aišku, istoriškai. Ir įdomiausiai tai, kad politikai išrinkti tie dabar 736 europarlamentarai iš visos Europos išrinkti. Pirmiausiai, jie susibūrs į politinės frakcijas pagal savo politinės pažiūras. Ir nereikia manyti, kad jie susibūrė pagal tautybės, valstybės, jokių būdų ne. Ir ten mūsų politikai turi puikiausią situaciją socializuotis, mokytis. Mokytis iš senųjų Europos valstybių politinės kultūros. Ir aš visada tikėjaus, bent per prieitą kadenciją, kada išrinkome savo europarlamentarus, kai čia sugrįžė daugiau parveš. Nu, nepasiteisina mano lūkesčiai, bet tikiu, kad ateity tikrai parvežti čia mūsų politikam politinės kultūros. Ir aišku, toliau be politinių frakcijų jie susiskirsto į komitetus. Jau čia kaip mūsų ir nacionaliniam parlamente arba Seime. Ir aišku, pagrindinės veiklos yra Europos parlamento. Tai yra kartu su taryba leisti teisės aktus, įstatymus. Antra, tai yra vykdo visų Europos Sąjungos institucijų kontrolę, tame tarpe ir Europos komisijos kontrolę. Ir aišku, trečia, kartu su taryba tvirtina Europos Sąjungos biudžetą. Čia yra labai svarbu. Štai trys tokie pagrindiniai taškai. Ir jeigu kas mano, kad tai ten nesvarbus tie dalykai svarbus paskui visom 27 Europos Sąjungos valstybėm, tame tarpe ir mums. Ne? Bet kiek mes tai integruojame, at kaip Valerijus puikiai žino, kaip Europos reikalų komiteto narys, kiek mes integruojamės, kiek mes sugebam adaptuotis ir suderinti savo veiksmus, priklauso jau nuo mūsų. Gal galėtų čia ir Valerijus apie tai daugiau kalbėti. 10 sekundžių turim laidos. Taip, iš tikrųjų, tai baigiant norėčiau pasakyti, kad reikia ateiti balsuoti, jūsų teisė rinktis, yra iš ko rinktis, ir partijų vaivorykštė didelė, ir kandidatų tuose partijose sąrašuose daugelis po 24 išstatė pilnus sąrašus, tai pasirinkimo turit galimybę labai plačią ir didelę. Nepatingėkit savo vis dėlto balsą, atiduokit žmonėm tiem, kuriem labiausia pasitikit.
Ir jūsų balsas gali lemti, vienas ar du balsai gali lemti, kad kuri tai partija praeis tą ribą, tos 8%, 8% reikia maždaug, kad praeitų Europos parlamentą. Nes nuo kiekvieno balso, nuo sumos tų balsų priklauso tų partijų praėjimas ar nepraėjimas. Ir tų pačių kandidatų vieta tame sąraše. Taigi, mėlyjeji šiauliečiai, iš tikrųjų mes turim ką pasirinkti, galim ir manau, kad turim ateiti sekmadienį ir nubalsuoti. Gerai, ačiū Jums, ačiū, kad dalyvavote laidoje, viso geriausio. Dėkui.